Atentuojam gynybą. Pagrindą gynybą. Pagrindą dabar dar derinių nežiūrėjom. Dabar bus treniruotė ir stebėsim viskus derinius, ką jau daro. Ar kad pirmose rungtynėse pasiekta ta pergalė, šiek tiek nuėmė tą psichologinį spaudimą? Taip, visiek, galbūt pirmą pergalę. Pasim dabar jaučiamas užtikrintesnės. Dabar ta antras varžybos gal bus lengviau žaisti, nes jau žinosim, kad jau pirmą pergalę yra ir yra dar kažkas jubilėti ir dar daryti kažką daugiau. O. Jo, ir prieš ir po varžybų jau visas, kai laimėjau varžybas, tada jau visas girdėjom, kad buvom labai nuvertintas visų. Galima pasakyti. A būtent pakeisit dabar salę, visą laik Vilnius sporto atriomerio, dabar perinat ir čia kaip manai, ar tai bus kažkoks minusas, ar... Ne, kiekvienas varžybos mes žažiam kažko kitur, visur salė skiriasi. Niekada nežažiam, vien visų varžybų namų varžybų, namų salėje.